Tai visi buvo nusiteikę, kovojame, mes žinom, kad dar turim šansų kovoti dėl tų atkrintamųjų. Visi bandom kiekvienas varžybas maksimaliai nusiteikę ateiti. Praeitos varžybose gal tiesiog gale varžybų nepasisekė. Bet dabar paskutinės tris varžybas žaidėm įtemptas. Tai jau ir tų galų varžybų taip gal ne taip jaudomės ir biškį geriau susiklosto viskas. Tiesiog, nu, atėjau pradžiai, buvo gal sunku, kažkiek vis tiek žaidimo stilius kitoks, vyrai stipresni, bet į sezoną galą, aišku, apsiprandi ne tiek kiek lygoje, bet tiek ir komandoje. Komandoje geriau jaučiamės, atmosfera geresnė, visi žaidėjai apsipratė, vis tiek šį sezoną turėjom daug permainų, tai buvo sunku prisitaikyti, o dabar gal jau visi biški nusistovėjo, tai pripratų viens prie kitų ir geriau žaidžiame. Šį sezoną taip, gal per karjerą gal buvo ir geresnių epizodų. Nu, parankus taip, nes patogu žaisti prieš jų gynybą ir šiaip tiesiog, nu, patogu, mes išnaudojom ir savo didelius, jų dideli gal nėra tiek tvirti, išnaudojom savo didelius, išnaudojom mažiukus, jų gal gynyba mums yra parankesnė negu kitų komandų. Ir geriausiai, kodėl nepatenkinot Šiaulių publikos noro 100 tašką išvysti? Arvydas Čepulis galėjo įmesti, bet sakė, nenori šakočio pirkti.